Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime rugpjūčio 9 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas kaip visada porą savaičių iki jaunaties, kuri bus rugpjūčio 23 dieną. Beveik iki pačios rugpjūčio pabaigos jūs vis dar galėsite jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį. Tai nebus tinkamas laikas naujoms pradžioms, bet jeigu kažkas planuojate rugpjūčio mėnesį vestuves, keliones, kažkokiu tais naujų kontraktų sutarčių pasirašymą, svarbes dėrybas, operacijas, tai labai rekomenduoju elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com įsigyti 3 valandų informaciją, būtent kaip išvengti retrogradinio Merkurijaus neigiamo poveikio, kaip reiktų elgtis, ko geriau nedaryti, į ką reikia sufokusuoti savo dėmesį ir tokiu būdu apsaugoti ne tik save, bet ir savo pačius artimiausius, mylimiausius žmones. Tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas – Saulę, Mėnulį bei Ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite detalesnį mėnesio paveikslą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai dėkinga esu už aktyvumą tiek šiame kanale, tiek elektroninėje parduotuvėje. Kaip visada sakau, be jūsų tokio aktyvumo, įsitraukimo negyvuotų nei šitas YouTube kanalas ir elektroninė parduotuvė tikrai nebūtų atidaryta. Tai ačiū jums labai už tokį įsitraukimą. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito korta, kuri labai reprezentuoja retrogradinį Merkurijų. Jums iškrito didysis arkanas bokštas ir kai iškrenta bokšto korta, tai rodo, kad turėsite kažkokius tai pokyčius, kurie gali būti jums netikėti. Gali būti, kad galbūt tom 2 savaitėm turėjote kažkokį planą ir tas planas gali stipriai keistis, koreguotis, kažkas eiti ne pagal planą, galbūt reikės keisti tam tikrus planus, taip, galbūt reikės nukelti ar atidėti neplanuotam laikui, nežinomam periodui, taip. Bokštas rodo, kad reikės būti lankstiems, išeiti iš savo komforto zonos. Jeigu kalbėtume apie globalią prasme, kažkam tai bus tokie mini įvykiai, taip, o kažkam gali būti kažkas ypatingai svarbaus, kadangi bokštas šitoje kortoje visada yra griūvantis. Ir tai reiškia, kad tie pamatai, kurie buvo pastatyti, jie pastatyti ant netvirto pagrindo, dėl to bokštas krenta. Tai jeigu per šitas 2 savaitės pamatysite, jums atsiskleis kažkokios paslaptys, galbūt pamatysite, kad draugai nebuvo jūsų tikrieji draugai. Galbūt darbdavys jums kažką tai žadėjo, bet per šias 2 savaitės jūs pamatysite tikrus jo tikslus, kad jie tikrai skiriasi nuo to, ką jisai jums prieš tai kalbėjo. Tai visos šitos situacijos tiesiog priimkite jas, padėkokite ir bandykite kuo greičiau eiti tolyn nuo to bokšto, taip, statytis kažkur tais šone naują bokštą su tvirtais pamatais. Tai yra situacija, kur jūs nelabai ką galite pakeisti. Jau nuo pradžių tie pamatai nebuvo tvirti. Kad ir jūs dabar bandysite lipinti tą bokštą iš naujo, vis tiek jau gero rezultato nebebus, taip. Tai tiesiog turite lankščiai priimti tuos pokyčius, padėkoti, kad jie atėjo dabar, o ne dar vėliau, taip. Tai tiesiog galbūt su tam tikrais žmonėmis jūsų keliai gali išsiskirti šitų 2 savaičių laikotarpyje jau kažkam globalesnė prasmė, taip. Tai keliai kokiu būdu gali išsiskirti. Galbūt netikėtai išeisite iš darbo. Galbūt jūs jau buvote, pavyzdžiui, ant tokio kraštelio, kad, dar pakentėsiu. Ir netikėtai kažkas nutinka, kas visiškai jūs išveda iš vėžių ir jūs pasakot, ne, viskas. Dedu pareiškimą ant stalo ir po keletos savaičių manęs jau nebebus, taip.
Net patys save galit, pavyzdžiui, nustebinti tokiu būdu. Tai gali būti ir tam tikri reikalai susiję su būstu, kadangi mes čia matome pavaizduotą bokštą. Galbūt jūs fokusuositės į būsto atnaujinimą, renovaciją, remontą. Galbūt jūs norėsite kažkur persikraustyti, grįžti atgal į savo šeimos, savo tėvų būstą. Taip, įvairiausi tokie reikalai gali būti aktualūs tų 2 savaičių laikotarpyje, kad visas fokusas tiesiog eina į būstą. Na, o kažkam elementariai gali būti, kad, pavyzdžiui, planuojate kelionę ir ta kelionė bus atšaukta dėl jūsų šeimos narių, pavyzdžiui, peršalimo, apsinuodijimo, ar jūs iškviečia netikėtai į darbą, atšaukia atostogas. Na, įvairiausios situacijos taip kaip iš giedro dangaus. Mes matome, žaibas trenkia kaip iš giedro dangaus. Tai tiesiog, avinukai, pasiruoškite būti lankstesni ir tokiu būdu jūs per daug kažkokio tai nepajausite didelio diskomforto, jeigu jūs lankščiai pažiūrėsite į situaciją ir per daug nebambėsite apie ją, taip. Na, o jeigu nutiks kažkas globalaus, atsivers akis dėl tam tikrų žmonių, dėl tam tikrų ryšių, tai tiesiog padėkokite likimui, gyvenimui, kad dabar jums atvėrė tą visą paveikslą ir jūs dabar žinote, kad tikrai reikia kuo greičiau išbraukti tuos žmones, tuos ryšius, tas situacijas iš savo gyvenimo ir eiti naujų sėkmingų kelių, kurį jums jau gyvenimas yra paruošęs kitoje pusėje. Tai avinukai, lankstumas ir dar kartą lankstumas jums bus svarbu šitų 2 savaičių laikotarpyje. Tai linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taip pat kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai. Pagrindinis įvykis jaučiams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Jautukai, jums iškrito didysis arkanas Vežimas. Vežimas yra labai ryžtingo, susifokusavusio į vieną tikslą žmogaus korta. Šitas vyras kontroliuoja situaciją, vadžios yra jo rankose ir kad ir kas benutiktų, kad ir kas norėtų jį išmušti iš tų vėžių, jisai nepaleidžia iš akių savo to tikslo tolumoje. Tai šitų 2 savaičių laikotarpyje labai svarbu turėti pakankamai ryžto, užsidegimo, motyvacijos, disciplinos, nepamesti savo tikslo. Nesvarbu, kad ir ką kiti besakytų, kad ir kaip kas nors norėtų pakoreguoti galbūt jūsų tikslus, taip, ar norėtų, kad iš vis jūs galbūt tuo neužsiimtumėt, bet jūs turite kažkaip atrasti galimybę ir toliau eiti savo tikslų link. Ypatingai nepamirškime, kad retrogradinis Merkurijus gali kišti koją, taip galbūt planai neis kaip per sviestą, taip galbūt reikės kažką tais koreguoti, keisti, bet pagrindinis dalykas yra, kad tai neturėtų numušti jūsų motyvaciją ar sumažinti jūsų ryžto, taip? Kad ir kas benutiktų, tikslą laikykite priešais save ir jo nepameskite. Ir panašu, kad jūs turėsite tokią kovingą nuotaiką, jūs jausitės visagaliai, kad jūs galite padaryti bet ką, kad nesvarbu, kiek jums reikės pastangų įdėti, jūs to pasieksite. Taipogi Vežimo korta rodo judėjimą į priekį. Tai gali būti, kad jūs tiesiog fiziškai judėsite, kažkokios tai kelionės ant ratų, judėjimas iš taško A į tašką B ar kažkokios tai poilsinės kelionės. Na ir taipogi Vežimas yra korta atsakinga už automobilius.
Tai galbūt kažkieno iš jūsų fokusas eis būtent į automobilį, taip. Galbūt kažkas norite parduoti automobilį, galbūt kažkas norite pirkti, galbūt kažkam atėjo laikas praeiti techninę apžiūrą, o galbūt kažkas atiduosite savo automobilį į servisą ir tiesiog vien apie tai ir galvosite, taip, ką ten tvarkyti, kiek tai užtruks, kiek tai man kainuos. Visi transporto reikalai taip jums gali būti aktualūs, o galbūt kažkas tai laikysitės vairuotojo teisės ir visas fokusas, pavyzdžiui, eis būtent ar į teorinę dalį, ar į praktinį, jūs mokysitės ir visas dėmesys bus susijęs su vairavimu transporto priemonėm. Bet apskritai šita korta rodo judėjimą į priekį, kad jūs galėsite pajudėti į priekį savo tikslo link, bet tam jums reikės motyvacijos, ryžto ir disciplinos, kad ir kas benutiktų aplink jūs, bet kad jūsų tai neišmuštų iš vėžių. Ir jeigu jūs abejojate savimi, nepasitikite, galvojate, kad esu tokioje blogoje situacijoje ir nieko čia nepakeisi, tai vežimas rodo, kad vadžios yra jūsų rankose, taip, jūs galite kontroliuoti tą situaciją ir jūs ją galite pakreipti tiek į neigiamą, tiek į teigiamą pusę, taip, tik nuo jūsų pasiryžimo, tik nuo jūsų užsispyrimo ir motyvacijos priklauso, kuria linkme toliau eisis ta situacija. Tai labai nuostabi korta susijusi su judėjimu į priekį, su kelionėmis, su transporto priemonėmis, su motyvacija, užsidegimu. Gali būti, kad pagaliau per šias 2 savaitės jums užsidegs toks vidinis degtukas ir pagaliau jūs atrasite tą motivaciją, kas jūs motyvuos judėti į priekį. Jeigu iki to momento jūs tos motyvacijos neturėjote, tai per šias 2 savaitės ta motyvacija pagaliau gali atsirasti. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Dvyniai, pasižiūrėkime. Jums iškrito lazdų dvejetas. Jūs apskritai esate dvilypis zodiako ženklas, taip, kurį sudaro 2 asmenys. Ir tas dvilypumas dažnai jūs priveda prie to svarstymo, pasimetimo, ką pasirinkti, kur link, vienu momentu noriu to, kitu momentu noriu to. Tai ir korta jums iškrito panašios energetikos lazdų dvejetas, tai yra ateities planavimo, strategijos kūrimo korta. Gali būti, kad turėsite 2 variantus, 2 pasirinkimus, čia yra tokia būti ar nebūti korta. Jūs mąstote, ar pasilikti ten, kur esate dabar, ar kažką tais keisti, rizikuoti, eiti į priekį, pavyzdžiui, pasirinkti darbą A ar darbą B, keliauti į tą šalį ar į tą šalį, persikraustyti į tą būstą ar į tą būstą, pasirinkti tą partnerį ar aną partnerį, pasilikti šitame darbe ar įsirengti, atsidaryti kažkokią tai savo parduotuvę, savo verslą. Na, įvairiausios tokios situacijos, kur galbūt esate tarp 2 pasirinkimų, jūs esate pasimetę, jūs jaučiat, kad šitoje situacijoje jūs galbūt jau pasiėmėt daug ir gyvenimas jums yra galbūt paruošęs kažkokių tais naujų galimybių ir jūs mąstote, kokias galimybės pasiimti, kada man naudingiausia jas pasiimti. Tai čia yra ne veiksmų korta, o strategijos kūrimo korta. Kažkam tai gali būti ne kažkokie tai globalūs pasirinkimai, o elementariai, pavyzdžiui, kur mums geriau šį savaitgalį su šeima nukeliauti. Ar ten, ar ten.
kokios spalvos gobeleną sofai išsirinkti, ar tos, taip, gali būti kažkam ir tokios buitiškos situacijos tų 2 savaičių laikotarpyje, o kas jau turite kažkokių tais svarbesnių, globalesnių idėjų ir planų, tai greičiausiai šitos 2 lazdos rodys jau tuos globalesnius pasirinkimus. Tai va čia labai svarbu yra kurti strategiją, nerizikuoti, nešokti į kažką, nepamašius apie tai, neišanalizavus. Tai per šias 2 savaitės jums yra labai svarbu susidėlioti pliusus, minusus, pamastyti, koks jūs esate žmogus, koks variantas jums būtų pats tinkamiausias, taip, kuris jums atneštų tą pilnatvę. Dažnai šioje kortoje būna pavaizduotas ir gaublys, kuris rodo norą tyrinėti pasaulį, norą pažinti jį daugiau. Tai gali būti ir kažkokios tai kelionės, galbūt planuosite kelionę, taip, kursite tam tikrą planelį, kur kada keliausite, ką norėsite aplankyti toje vietovėje. Bet panašu, kad pas jūs ateina tas noras patyrinėti pasaulį, pasižiūrėti, kokias dar papildomas galimybes pasaulis jums yra paruošęs. Tik labai svarbu dabar tinkamai pasirinkti vieną iš 2 variantų, bet kaip ir sakiau, neskubėkite, susikurkite aiškę strategiją, aiškius tikslus, 9 kartus pamatuokite, 10 kartą kirpkite, taip. Neskubėkite, išanalizuokite. Labai svarbu yra padirbėti su savo vidumi, taip. Neklausyti, ką sako kiti, o būtent pajausti, kas jūs padarytų laimingų šioje situacijoje. Taipogi lazdų dvejetas gali reikšti įvairiausias situacijas, kuriuose jūs esate tarp 2 kažkokių tais objektų, tarp 2 žmonių. Galbūt, pavyzdžiui, yra 2 žmonės, tarp kurių yra atstumas, taip, vienas gyvena vienoje šalyje, kitas kitoje šalyje, taip. Pavyzdžiui, jums su jūsų antraja puse teks bendrauti galbūt per tas 2 savaitės per atstumą. O galbūt jūs turite 2 kažkokias tai labai svarbias veiklas, kuriomis jums reikės užsiimti tas 2 savaitės, taip. Pavyzdžiui, viena yra namų remontas, o kita veikla yra jūsų verslo plėtra ar jūsų samdomas darbas, taip, o galbūt tai, pavyzdžiui, yra studijos ir samdomas darbas. Kad per šias 2 savaitės jums tiek vienai lazdai reikia labai daug laiko skirti, tiek kitai lazdai labai daug laiko. Taip įvyksta toksai laviravimas tarp 2 veiklų, kurios tampa vienodai svarbios šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai kažkas būtent susijęs su dvilypumu, su balansu, su 2 galimybėmis ar nuotoliu tarp 2 taškų, 2 žmonių, taip, yra taškas A ir taškas B, pavyzdžiui, ir jūs galbūt gyvenate šiek tiek šitose namuose, tiek šitose namuose, taip, vyksta toks judėjimas iš taško A į tašką B. Tai dvyniai, linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties periodu, linkiu sustrateguoti viską, paruošti puikų planą iki menkiausių detalių, pajausti save, išanalizuoti, kas jums tikrai yra prie širdies, kur link jūs norite eiti ir jau tuomet atidaryti naujas duris į naują kažkokį tai gyvenimo etapą, kuris jūsų laukia. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu.
Taip, vėžiukai, pasižiūrėkime, jums iškrito kardų šešetas, tai yra pereinamojo laikotarpio korta, dažniausiai, kai mes kažką tais paliekame ir judame į priekį. Tai gali būti tiek emocinis palikimas, tiek fizinis. Kažkam tai gali būti kelionė, taip, jūs kažkur tais keliaujate, tai reiškia savo namus paliekate ir kažkur tais iškeliaujate kažką tais pamatyti, pailsėti. Kažkam tai gali būti globali reikšmė, kad jūs persikraustote jau visam laikui, ar keičiate būstą, ar keičiate savo gyvenamąją vietą dėl tam tikrų priežasčių. Taip, vienos vietos palikimas ir išėjimas į kitą. Tai gali būti ir emocinis palikimas, kad jūs nusprendžiate viskas. Daugiau aš nebesigręžioju atgal, aš nebemąstysiu apie tą žmogų, aš nebandysiu su tuo žmogumi kažkaip atkurti santykių, aš nebandysiu atsiprašinėti, aš nebandysiu visko kažkaip tais užglaistyti. Viskas, situacija prarasta, aš einu į priekį be to žmogaus, taip. Kai jūs jau žinote tą naują kryptį, kad jūs tikrai išeinate nuo to toksiškumo, dar gal nelabai aišku, kur jūs atsirasite, bet jūs jau einate į priekį ir jums ant širdies darosi vis ramiau ir ramiau, taip, kad pagaliau jūs einate link tos ramios emocinės būsenos, taip, kurios ilgą laiką neturėjote. Galbūt jūs nuspręsite tam tikrus asmenis užblokuoti socialiniuose tinkluose, ištrinti jų telefono numerius, nebeatrašyti į žinutes, įvairiausios situacijos, kai jūs norite pabėgti nuo toksiškumo, jūsų galvoje jau ateina tokia mintis, viskas gana, aš pavargau, aš to nebenoriu, man tai yra visiškai nenaudinga, mane tai tik slegia, šitos situacijos mano gyvenime man nebereikia. Taip, kažkam tai gali būti išėjimas iš darbo, kažkokios tai skyrybos su tam tikrais žmonėmis, persikraustimas, šalies palikimas, miesto palikimas, arba tiesiog pagaliau tas emocinis atsiskyrimas nuo žmonių, kurių ilgą laiką negalėjote išbraukti iš savo gyvenimo. O kažkam elementariai šita korta rodys būtent keliones, taip, kadangi mes turime rugpjūčio mėnesį, dar tikėkime, kad bus geras oras ir kažkas galite dar nuspręsti pakeliauti. Šitoje kortoje dažnai labai yra reprezentuojama valtis, tai galbūt keliausite vandeniu kažkur tais, taip, galbūt tai bus kažkokia tai valtis, galbūt tai bus kažkoksai tai laivas, galbūt kelsitės kažkur tai su keltu, bet šita korta taipogi gali rodyti kelionį ir su lėktuvu ir kitom transporto priemonėm. Bet yra tiesiog judėjimas į priekį, toksiškų situacijų ir žmonių palikimas, tiek fizinis, tiek emocinis. Tai vėžiukai, linkiu atsisakyti to, kas jūsų gyvenime jums jau nebereikalinga ir nebetarnauja. Kas keliausite, tai linkiu nuostabių įspūdžių. Tik nepamirškite, kad dar visą rugpjūčio mėnesį veiks retro Merkurijus. Tai prieš kelionę rekomenduoju būtent pasiklausyti įrašytos paskaitos mano elektroninėje parduotuvėje, kad jau galėtumėt tikrai ramiau, užtikrinčiau keliauti ir būti ramus, kad tos kelionės jums per daug niekas nesugadins. Tai vėžiukai, linkiu jums didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Pagrindinis įvykis liūtams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito labai jausminga emocionali korta, didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis yra moteriškos energetikos korta, kuri reprezentuoja
ne kiek išorinius įvykius, bet tai, kas vyksta mūsų viduje, jausmai, emocijos, abejonės, sustiprėjusi intuicija, apskritai moteriška energija, mama kaip figūra. Tai per šias 2 savaites yra labai svarbu nepamiršti, kad mėnulis yra tamsos korta. Tai reiškia, mums situacijos gali būti nematomos. Taip, rytas už vakarą protingesnis, nes šiaip savo tai yra sakoma. Kai iškrenta mėnulis, gali būti, kad visos tiesos jūs nežinote. Kažkas gali jums jos neatskleisti, kažkas gali tam tikrus dalykus nuslėpti, arba jūs tiesiog dar savo galvoje nesusidėliojate visų puzlės detalių. Tai labai svarbu neskubėti teisti, neskubėti kritikuoti tam tikrų situacijų ar žmonių, nes jūs galbūt tiesiog nežinote visko, kas vyksta už kadro. Taipogi tai yra puikus laikas per tas 2 savaites susifokusuoti į savo vidų. Na, apskritai šita korta rodo tą retrogradinio Merkurijaus energetiką. Per retrogradinį Merkurijų mes nematome tiesos. Žmonės kalba, išreiškia savo mintis labai sudėtingai, neaiškiai ir gali kilti tokių nesklandumų, dėl kurių tam tikros situacijos gali pakibti ore, turėti daug miglos. Tai ir korta jums tokia iškrito taip. Taipogi naktį dažniausiai pabunda mūsų baimės, nepasitikėjimas savimi, abejonės, ar aš galiu, ar man pavyks, ar man to reikia, ar aš gerai darau. Tai jeigu pas jūs naktimis iškils tokios abejonės, nepasitikėjimas savimi, tai čia yra puikus metas padirbėti su savimi ir pakeisti tą vidinę plokštelę į pozityvėją. Taip, pagaliau patikėti savimi, atsikratyti tam tikrų baimių, suprasti, iš kur jos kyla. Taipogi moterims šita korta yra labai puikiai būtent pabudinti savyje tą moteriškąją pusę, ypatingai jeigu esate karjeristės, jeigu pas jūs daug gyvenime yra tos aš privalau padaryti energetikos, o ne tai, ką aš noriu padaryti. Taip, tai per tas 2 savaites pas jūs gali natūraliai pabusti tas noras pabūti moteriška, pabūti švelne, pabūti atsipalaidavusią, rame, neskubėti, nedaryti tai, ką reikia, o tai, ką jūs iš tiesų norite. Gali pabusti toksai noras pabūti moteriškoje kompanijoje, ar pabūti vienumoje, bet daryti kažką tais labai moteriško, švelnaus, kūrybingo, ar rūpintis savo išvaizdą, taip, kažką tais malonaus savo kūnui pasidaryti. Kažkam tai gali būti labai svarbus laikas pokalbis su savo mama, kadangi mėnulis reprezentuoja mamas. Tai galbūt ilgą laiką savo mamai neskyrėte laiko ir pagaliau ateis tas momentas, kai galėsite skirti laiko. Kažkam tai gali būti puikia žinia apie šeimos pagausėjimą, nes tai yra būtent moteriškumo ir motinystės korta. Būtent kam šita tema yra aktuali. Na ir apskritai viskas, kas susiję, visos veiklos, kurios susijusios su emocijom, tai gali būti tiek kažkokie kūrybiniai meniniai užsiėmimai, tiek dienoraščio rašymas, tiek hipnozės, terapijos kažkokios, nuėjimas pas psichologą, pas psichoterapeutą ir taipogi gali būti nuėjimas pas tarologą, astrologą, numerologą. Viskas, kas jūs domina, taip, viskas, kas padeda jum labiau pažinti save iš vidaus, kas vyksta jūsų viduje, taip. Tie žmonės, kurie jums gali padėti pamatyti save iš tos pusės, kuri iki šio momento jums buvo dar nežinoma, neatverta ar nelabai suprasta. Būtent tas vėžys, kylantis iš vandens, rodo, kad emocijos kyla į paviršių iš labai labai giliai. Ta nakties energetika, ta tamsos energetika priverčia tas emocijas kilti į paviršių. Kelias tarp 2 bokštų rodo būtent tą ėjimą savo tikslo link per nežinomybę.
Tai vat labai svarbu, kad jūs per tas 2 savaites padirbėtumėt su savo vidumi ir tas padirbėjimas jums gali labai po to padėti išoriniame pasaulyje, taip tvarkantis su realiomis situacijomis. Galbūt jūs kažką tai savo galvoje sau draudėte, ribojote, galbūt jūs tiesiog draudėte sau turėti aukštesnės pajamas, harmoningus santykius ir visos tos problemos galbūt pas jūs kyla iš vaikystės, galbūt kažkas kažkada jums kažką leptelėjo ir jums pasąmonėje labai įstrigo ir tai jums trukdo judėti į priekį. Tai vat labai sąmoningai pažiūrėkite per tas 2 savaites į savo baimės. Galite jas bandyti rašyti kažkokioje tai užrašinėje, kokios tai baimės, su kuo susijusios, kada jos aktyvuojasi, o kas blogiausio gali nutikti, jeigu aš surizikuosiu ir peržengsiu per savo tą baimę, taip. Tai kas jau seniai nebendravote, rekomenduoju pakviesti savo mamą bent išgerti puodelį kavos ar susiskambinti. Moteris, kurios jaučiate, kad turite labai daug vyriškos energetikos ir pametėt savo moteriškąją pusę, tai linkiu surasti per tas 2 savaites veiklų, kurios jums leistų prisiminti savo tą moteriškąją pusę. Taipogi atkreipkite dėmesį į savo sapnus per tas 2 savaites, jeigu bus kažkokių tais labai ryškių ar pasikartojančių, tai pabandykite išanalizuoti, ką jums pasąmonė nori pasakyti. Na ir taipogi nuostabi korta užsiimti kažkokiamis tai kūrybinėmis veiklomis. Tai liūtukai linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę. Pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito nuostabi korta. Monetų 9. Na visų pirma, tai yra aukštų finansų korta. Tai finansinė padėtis gali būti labai gera tų 2 savaičių laikotarpyje. Jūs tiesiog nepergyvensite, kad yra pinigų trūkumas. Tai galbūt kažkokie tai bonusai, galbūt kažkokios išmokos, galbūt šeimos nariai prisidės prie jūsų geros finansinės padėties. Galbūt tiesiog pavyks daugiau uždirbti, geresnį atlyginimą gauti. Na tai yra korta, kuri rodo, kad jūs galite save palepinti ir nepergyventi, kad po to neturėsite užtektinai pinigų ant duonos, taip? Tai va čia yra aukšti finansai, tai yra puikaus rezultato korta, kuri gali rodyti, kad na va, pagaliau aš tiek dirbau ir dabar galiu mėgautis savo rezultatus, savo prieš tai įdėtomis pastangomis. Tai taipogi yra ir prabangos korta, kokybės, komforto korta. Dažniausiai šitoje kortoje reprezentuojama moteris, kuri žavisi savimi, pasitiki savimi, yra labai rami, nes jinai turi tą finansinį pagrindą po kojom. Tai vat šita korta jums gali reprezentuoti arba ateinančius gerus finansus per tas 2 savaites, arba kažkokius pirkinius, kad jūs nusipirksite tai, kuo galėsite grožėtis. Tai gali būti prabangos prekės, tai gali būti kažkokios tai veiklos prabangios, kurios nėra pigios, taip. Galbūt nukeliausite į kažkokį tai spa, galbūt palepinsite save, galbūt investuosite į savo išvaizdą, nes šita korta gali rodyti moterį, kuri turi užtektinai pinigų palepinti save, nusipirkti kažką gražaus. Iš to ir kils tas pasitikėjimas savimi, taip. Jūs tiesiog švytėsite iš išorės ir iš vidaus. Taipogi 9 tai dažniau reprezentuoja vieną žmogų.
Jau jeigu, pavyzdžiui, 10 labiau susijusios su pora, su bendradarbiavimu, tai 9 tai yra vieno žmogaus pastangos. Tai nesvarbu, ar jūs esate vyras ar moteris, gali būti, kad jūs jausitės, kad aš nepriklausomas nuo niekieno, aš visą tai pasiekiau savo pastangų dėka, aš niekieno nieko neprašiau, niekas man nieko už dyką nedavė, tai viskas yra mano įdėtų pastangų, sunkaus darbo rezultatas. Jūs jausitės patys tokie kaip nugalėtojai, kaip šaunuoliai, tuo pačiu ir ta ramybė, nes bus tas finansinis saugumas, tas finansinis stabilumas ir taipogi atsiras tas noras susikurti papildomą komfortą, išleisti pinigus ant kažkokių tais prabangos daiktų, kurių galbūt kažkada jūs negalėjote įsigyti, jūs net nepagalvojote, kad kada nors galėsite juos turėti, taip. Tai va tokia bus jūsų pilnatis, jūs turėsite ar kažkokį tai puikų rezultatą, galbūt kažkas jūs įvertins, pagirs, gausite kažkokią tais premiją, finansinę paramą, įvertinimą, tiesiog nuostabi korta, jūs jausite gausą, pilnatvę, ramybę, pasitikėjimą savimi, pasitikėjimą savo išvaizdą ir pasitikėjimą savo gabumais, kurie privedė jūs prie šitos situacijos. Ir taipogi tai gali būti didesnis laiko praleidimas gamtoje, nes toje kortoje dažniausiai moteris reprezentuojama gamtoje, prie vynuogių, ant jos rankos tupi paukštelis. Tai gali būti, kad per tas 2 savaitės jūs įsigysite kažką tais malonaus susijusio su gamta. Taip, galbūt nukeliausite į kažkokią tai sodybą, galbūt nukeliausite prie jūros, būtent norėsite to komforto gamtoje. Taip, tie pinigai gali būti išleisti būtent kažkokiom tai veiklom, kurios jūs gali labiau suartinti su gamta. Tai mergelės, linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito jūsų korta, didysis arkanas teisingumas. Teisingumas dažnai reprezentuoja teismą, teisinius reikalus, sutartis, įstatymus, kodeksus, visi šitie reikalai. Galbūt kažkas iš jūsų pasirašinėsite tam tikrus kontraktus, sutartis, galbūt eisite pas notarą, galbūt teks apsilankyti teisme. Popierizmas, dokumentai, visi tokie dalykai. Taipogi šita korta reprezentuoja teisingumą, norą kovoti už teisybę ir apskritai, kad viskas eitų legaliai. Tai labai svarbu, kad jūs elgtumėtės teisingai, legaliai, švariai tų 2 savaičių laikotarpyje. Ir taipogi mes matome svarstyklės, tai yra balanso korta, jūs turite per tas 2 savaitės rasti balansą viskame, ką jūs darote savo gyvenime. Tarp darbo ir poilsio, tarp pasyvumo ir aktyvumo, tarp proto ir širdies, viskame turi būti balansas, lygybė, tuomet jūs jausitės labai harmoningai. Ir tuo pačiu tai yra kaip ir veidrodinio tokio atspindžio korta. Tai jeigu jūs norite, kad su jumis elgtųsi gražiai, teisingai, tai paanalizuokite, kaip jūs elgiatės su kitais, ar jūs visada elgiatės teisingai, sąžiningai, taip. Tai per tas 2 savaitės jūs turėsite veidrodinio atspindžio principą. Jeigu jums nepatinka, kaip kiti žmonės elgiasi su jumis,
pamastykite, ar jūs elgiatės su visais gerai. Jeigu jūs neturite priekaištų, kaip kiti elgiasi su jumis, tai tuomet reiškia, jūs ir patys elgiatės gerai. Pas jūs gali pabusti tas stiprus teisingumo jausmas, nors svarstyklės jūs visada norite kovoti už teisybę, už teisingumą, bet nepamirškite, kad dažniausiai nėra kaip po tokios vienos teisybės, taip, kiekvienas turi savo teisybę, tai irgi pamastykite, ar tikrai verta išeikvoti visas savo jėgas, bandant kažką tai įrodyti ir kovoti už tą savo tiesą, taip. Nepamirškite to balanso principo. Tai vat svarbiausi raktiniai žodžiai yra sutartis, kontraktai, popieriai, dokumentai, teismas, teisiniai dalykai, svarbus parašai, teisingumo paieškos, kova už teisybę, balansas, lygybė, veidrodinis atspindys. Na ir dažniausiai šita korta rodo, kad jeigu jūs jautėte neteisybę kažkame savo gyvenime, tai per šias 2 savaitės pas jūs turėtų atkeliauti ta teisybė. Taip, ta situacija, kuri galbūt jūs neramino, bus išspręsta teisingai, pačiu teisingiausiu būdu, koks tik gali būti. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Pasaulis yra korta reprezentuojanti užsienį, ryšius iš užsienio, socialinius tinklus. Kodėl? Nes mes matome, kad 4 galvos iš skirtingų vietovių žiūri į vieną moterį. Tai jums labai gali būti aktualūs socialiniai tinklai, savęs parodimas per medijas, galbūt per televiziją, per radiją, straipsnis kažkokiame tai žurnale, na, įvairiausios galimybės parodyti save, jeigu jūsų darbas susijęs su žinomumu, tai jums bus puikia galimybė, jūs galite net būti labiau pastebėti apskritai ar savo darbe, ar savo kaiminystėje, galite turėti daugiau bendravimo per socialinius tinklus, su savo artimaisiais galbūt, kurie yra užsienyje, o galbūt jums reikės bendrauti su verslo partneriais, akcininkais, kurie galbūt yra užsienyje, taip. Trauks jūs link užsienio, galite turėti keliones į užsienį, taip, kadangi pasaulio korta reprezentuoja būtent viso pasaulio tyrinėjimą. Taipogi šita korta yra triumfo ir tam tikrų pasiekimų korta. Kai jau yra galutinis rezultatas, kurį jūs pagaliau pasiekėt, kurio jūs priėjote. Ir labai svarbu, jeigu turėsite kažkokį triumfą, pasiekimą, neskubėti stačia galva nerti į naują pradžią, o pasidžiaugti savo tom pergalėm, taip, atšvęsti su artimaisiais, pasakyti savo, aš esu šaunuolė ir atlikti savianalizę. Kaip jums sekėsi tame kelyje? Einant link šito tikslo, ką kartotumėt, ko nebekartotumėt. Na ir taipogi šita korta mes matome tokį ratą. Šita korta reprezentuoja ciklus. Kažkoksai tai gyvenimo ciklas pas jūs tuoj gali baigtis ir ateis naujas. Su kuo tai susiję? Mes turime rugpjūtį.
Tai pavyzdžiui, nuo rugsėjo pas jūs prasideda kažkoksai tai naujas gyvenimo etapas, galbūt naujas darbas, galbūt naujos studijos, galbūt persikraustymas į kitą miestą, į kitą šalį, į kitą būstą tam pačiam mieste. Galbūt greitu metu pas jūs gims vaikelis, šeimos pagausėjimas, galbūt jūs susituoksite, galbūt jūs išsiskirsite, galbūt jūs išeisite į pensiją, galbūt jūs pradėsite studijuoti, galbūt jūs baigsite studijas ir ieškositės pirmojo darbo. Įvairios situacijos, kurios reprezentuoja tam tikro etapo pabaigą. Taip, galbūt jūs turite savo verslą ir kažkokie svarbus etapų pabaigos pradžios jūsų versle, galbūt statuso pokyčiai, taip, kažkokios tai naujos pradžios jau tuoj pas jūs gali ateiti. Bet kaip ir sakau, pavyzdžiui, jeigu baigėte studijas, tai neskubėkite nerti į tą naują pradžią, o atšvęskite, taip, padėkokite savo už tą sunkų kelią nueitą. Pagirkite save, taip, pakelkite savo tą savivertę, jūs tikrai esate šaunuoliai. Atkreipkite dėmesį į tokius dalykus, taip, nes mes dažniausiai mums visada negana, mes skubam, lekiam į priekį ir po to mūsų savivertė krenta žemyn ir mes nebejaučiame sotumo jausmo, kad ir kiek mes bepasiektume, mums atrodo, kad mes vis dar esame menki ir mes vis dar nepasiekėm tiek, kiek kažkas tai iš mūsų norėtų, taip. Tai labai svarbu yra atšvęsti, kaip ir matome, būtent šita moteris, jos kūnas jau nukreiptas į ateitį, į priekį, bet jos galva žiūri atgal, daro tą analizę, būtent kaip jai sekėsi šiame etape. Tai nuostabi korta, taikos korta, socialinių tinklų korta, ryšių su užsieniu korta, kelionių į užsienį korta, triumfo, pasiekimų korta ir tam tikrų gyvenimo ciklų pabaigų korta. Ir taipogi padidinto matomumo korta, tai jeigu jums yra būtent aktualu būti pastebėtiems, tai išnaudokite visas galimybes ir pamatysite, kad tikrai jūsų matomumas išaugo. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Šauliai, pasižiūrėkime, jums iškrito lazdų ketvertas. Tai yra korta susijusi su šeimyninėmis šventėmis, su fundamento kūrimu, auginimu, stiprinimu, su susitikimu apskritai su savo šeimos nariais ar visais būsto reikalais, didesniu laiko praleidimu namuose. Tai pradėkime nuo švenčių. Kažkas galite turėti piršlybas, vestuves, krikštynas, jubiliejus, kai visa šeima susirenka, švenčia. Taipogi, kalbant apie asmeninius santykius, galbūt jūs nuspręsite palipėti laipteliu aukščiau. Galbūt jūs nuspręsite kartu persikraustyti. Galbūt nuspręsite kažkaip tai tobulinti savo esamą būstą, kurti ten papildomą jaukumo jausmą, taip, galbūt užuolaidos naujos, papildomos žvakės, pagalvėlės, lėkštės, puodukai, atnaujinimas esamo būsto.
Du žmonės gali būti susifokusavę į tą poros fundamento auginimą, stiprinimą, taip, kad ir kaip jūs tai besuvoktumėt, galbūt kažkam būtent bus šeimos pagausėjimo planavimas. Galbūt jūs eisite švęsti savo draugų vestuves, savo giminės. Jeigu neturėsite nieko, ko švęsti, šokti, dainuoti, tai gali būti elementariai, kad jums tai bus tokia kaip pauzės korta, kad jums norėsis daugiau laiko praleisti namuose, atsipalaiduoti. Galbūt, pavyzdžiui, jūs turėsite atostogas ir jeigu kiti kažkur važiuoja, kažką nori pamatyti, tai jūs galbūt kaip tik norėsite pabūti namuose, kuriuose, pavyzdžiui, jūs būnate mažai. Visos veiklos, kurios mums kelia tą saugumo jausmą, pasitenkinimą, tai galbūt kažkas užsiminėsite kažkokiamis veiklomis prie savo namo, ar kapstysitės darželyje, ar pjausite žolę, ar susitiksite su kaimynais, pabendrausite, kažką tai švęsite. Nuostabi korta, kuri rodo komfortą, bandymą sukurti tam tikrą stabilumą, fundamentą santykiuose, auginti tuos santykius, perkelti tuos santykius į kitą lygį. Na, o jeigu jums santykiai nėra svarbus, tai tiesiog fokusas į būsto reikalus, galbūt jūs tiesiog daugiau laiko praleisite namuose, nes užsiimsite remontu, o galbūt jūs persikraustysite į kitą naują būstą, kuris jums labai patiks. Galbūt norėsite pirkti naują būstą ar parduoti esamą būstą. Na, visi būsto reikalai, šeimyninių švenčių, susitikimo, galbūt gyvenate užsienyje ir grįšite pasimatyti su savo tėvais, su savo seneliais, su savo giminėmis. Taip, galbūt pas jūs kažkas į namus atvažiuos. Malonus pašnekesiai, susibūrimai, galbūt kažkas įsigysite gyvūnėlių kažkokių tai naujų augintinių, šeimos tas pagausėjimas, to jaukumo, šilumos, šeimos židinio kūrimas, taip, bandymas sukurti stipresnį ryšį su savo tėvais, giminėmis, susibūrimai kartu su visais po ilgo laiko, taip. Nuostabi korta, kuri rodo šilumą, jaukumą, galimybę atsipalaiduoti ar turėti labai didelį kiekį tokių pozityvių, džiaugsmingų emocijų. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Taip, ožiaragiai, pasižiūrėkime, jums iškrito didysis arkanas Kvailys ir mes matome, tai yra nulinė korta, kuri rodo visiškai naują švarią pradžią, kažką darymą nuo nulio, iš naujo. Kvailys yra labai atsipūtęs žmogus, jisai yra labai laisvas žmogus, gali leisti savo daryti kažką neplanuotai, ekspromtu, netikėtai, stipriai transformuoti kažką tai savo gyvenime, nes jisai nejaučia tos atsakomybės, įsipareigojimų, yra žaismingas, norintis pamatyti pasaulį, pažiūrėti, ką pasaulis, gyvenimas jam yra paruošęs. Manta, kaip matome, jo rankoje nėra didelė, jisai nesitempia praeities nuoskaudų, jisai pasiema tik pačius būtiniausius daiktus ir savo geriausią draugą šunelį ir keliauja į priekį. Jisai dar nežino, kur tiksliai jisai keliauja, bet jau pasirinko naują kryptį. Tai tokia korta jums iškrito, kuri gali rodyti,
kad pas kažką ateina visiškai nauji gyvenimo etapai, naujos pradžios. Kažkas tai tiesiog per tas 2 savaites elgsitės labai netikėtai ekspromtu, galbūt net patys nustebsite, nes tai nėra, pavyzdžiui, į jūs panašu, taip jūsų charakteriui tai nebūdinga. Taipogi jūs tiesiog galite gyventi momente čia ir dabar. Va toks kvailio atsipūtimas, kad jūs nepergyvensite nei dėl praeities, nei dėl ateities, jūs būsite momente ir mėgausitės tuo, kas vyksta šiuo metu. Arba jūs tiesiog per tas 2 savaites nuspręsite, kad taip, kažką reikia keisti mano gyvenime ir aš, pavyzdžiui, tam tikrų dalykų atsisakau, dar nelabai aišku, koks bus galutinis rezultatas, bet aš pasiryžęs visą tai keisti savo gyvenime. Tai šita korta gali rodyti kažkokias tai neįprastas veiklas, neįprastus sprendimus, kažką unikalaus, netikėtumus, ekspromtą, šiandien atsikėlėt, kažką sugalvojot, nuėjot ir padarėt. Gali rodyti tiesiog elementariai keliones, gali rodyti tą žaismingumą, atsipalaidavimą, kad pagaliau jūs galite pabūti momente ir nepergyventi nei dėl praeities, nei dėl ateities. Galbūt pas jūs atsiras noras užsiimti kažkuo tais unikaliu, neįprastu, viskas, kas susijęs su dirbtiniu intelektu, naujomis galimybėmis, nauji neįprasti darbai, nauji neįprasti hobiai, galbūt kurių kiti nesupras, bet jums tai bus labai įdomu ir jūs norėsite tai pabandyti. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Vandeniai, pasižiūrėkime, jums iškrito didysis arkanas velnias. Kažkas tai jūs labai jau gundys tų 2 savaičių laikotarpyje. Šita korta reprezentuoja visus mūsų žalingus įpročius, buvimą apsėstu, pavyzdžiui, kažkokiu tai meilės partneriu, simpatija, galbūt žmogumi, kurio mes negalime mylėti, uždraustos meilės trikampiai. Velnias yra apsėstas tiesiog pinigais, noru užsidirbti, gali būti stiprus darboholizmas, galite jausti perdėtą kontrolę iš savo darbdavio, boso, vadovo, galite jausti manipulacijas kažkokias, tai labai svarbu, kad jūs sąmoningai pažiūrėtumėte į tai, kas vyksta jūsų gyvenime, būtent per tas 2 savaites ir išeitumėte iš šitos energetikos. Iš vis būtų geriau, kad nevartotumėt alkoholio, jokių kitų medžiagų, labai sektumėt savo gyvenimo balansą, rutiną, maistą. Galbūt kažkam tai tiesiog bus perdėtas cukraus vartojimas. Taip, kiekvienas mes turime savo tuos žalingus įpročius. Atkreipkite dėmesį, galbūt jūs persidirbat, per daug mąstot apie pinigus, galbūt jums reikia pamastyti apie sveikatą, taip. Galbūt dėl jūsų darboholizmo jūs pamiršot, pametėt tą sveiką gyvenimo būdą, kenčia galbūt jūsų emocinė būsena, taip. Labai svarbu, kad jūs grąžintumėt save į tą normalią būseną sveiko, ramaus žmogaus be toksiškumų. Jeigu esate meilės trikampiuose, kažkas jums kažką žada, manipuliuoja, irgi eikite iš šitų visų situacijų, neleiskite savo bosui manipuliuoti jumis. Taip gali būti, žinot, kai būna
kai išeini iš darbo, tik tuomet supranti, ant kiek jūsų, pavyzdžiui, vadovas buvo toksiškas. Ir tame ir problema, kad kai mes užsisukam tame rate ir mes kiekvieną dieną bendraujam su tuo vadovu, mums tas nesveikas jo bendravimas tampa, kaip ir įprastas, taip? Kaip sako, šuo ir kariamas pripranta. Tai labai svarbu, kad jūs nepriprastumėt prie viso to, o laiku pajaustumėt, kad čia kažkas negerai. Kad su kitais žmonėmis vadovai elgiasi gerai, kiti savo darbovietėse nesijaučia taip blogai, kaip aš savo darbovietėje, kiti santykiuose nesijaučia taip blogai, kaip aš jaučiuosi savo santykiuose, kiti taip nekenčia, kaip aš kenčiu, kiti žmonės neturi savo emocijų užgerinėti ar užvalgyti savo emocijų, taip. Kiti žmonės kažkaip sugeba ir uždirbti ir sveikata pasirūpinti. Jūs turite atrasti, kame čia gali būti ta priespauda manipuliacijos. Per daug nepasitikėkite žmonėmis, kadangi mes turime retro Merkurijų, tai tikrai jūs galite net nepastebėti, kaip lengvai kažkas gali jūs apsukti aplink pirštą. Ir taipogi iš gerosios pusės, tai velnias yra puikia korta žmonėms susijusiems su šou verslu. Gali būti kažkokie tais nauji projektai, galimybės pasirodyti televizijoje. Taipogi, jeigu jūs būsite apsėsti tais pinigais per tas 2 savaitės, jeigu jūsų pilnas fokusas eis į pinigus, jums gali pavykti užsidirbti, bet sakau, žiūrėkite, kad tas darboholizmas nebūtų šalia alkoholio, nesveiko maisto, kažkokių tais kitų nesveikų būdų, kurie padeda jums atsipalaiduoti ir užsimiršti po to sunkios darbo dienos, taip. Tai labai svarbu, kad su tuo darboholizmu neatsirastų ir labai negerų savybių, kurių po to sunku atsisakyti, taip. Taipogi velnias rodo tą kontrolę. Tai galite per šias 2 savaitės turėti kažkokių tais svarbių susitikimų su žmonėmis, kurie turi galią virš jūsų, kurie gali kontroliuoti jūsų gyvenimą. Tai pavyzdžiui, kažkam tai gali būti VMI, Sodra, kažkokios tai valstybinės institucijos, gali būti svarbus pokalbis su darbdaviu, taip, visi, kurie mus kontroliuoja, mūsų gyvenimą gali kontroliuoti. Ir labai svarbu atkreipti dėmesį į savo ego, nes velnias gali rodyti ir per didelį pasitikėjimą savimi, kai norite padidinti savo ego mindami kitus, trypdami kitus, taip rodydami nepagarbą kitiems. Tai žodžiu, labai pasižiūrėkite per tas 2 savaitės, kad jūs patys nevirstumėt šitų velniukų. Ir taipogi, jeigu pajausite, kad šalia jūsų yra toks velniukas, tai būtų gerai, kad kuo greičiau jį atrastumėt, identifikuotumėt ir pašalintumėt iš savo gyvenimo arba bent jau kažkaip atsiribotumėt nuo to žmogaus ar apribotumėt bendravimą. Tai tokiu būdu jūs būsite laimėtojo pozicijoje ir pasiimsite iš šitos kortos viską, ką įmanoma geriausio ir eliminuosite viską, apie ką velnias jūs gali įspėti. Svarbiausia nebūti kontroliuojamiems, neleisti, kad kiti jumis manipuliuotų, išnaudotų, o kad tai pastebėtumėt, jums labai svarbu yra būti sąmoningiems, kad būtumėt sąmoningi, reiškia, alkoholis išbraukiamas, kitos visokios medžiagos išbraukiamos, jausmai negali būti užvalgomi. Turite užtektinai miegoti, kad jūsų protas gerai veiktų, kad jūs orientuotumėtės aiškiai, kas vyksta aplink jūs ir laiku pašalintumėt tam tikrus asmenis iš savo gyvenimo. Arba bent jau neleistumėt jiem peržengti tam tikros ribos. Tai vandeniai, laikykitės, linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi.
Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Pagrindinis įvykis žuvims rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Žuvytės, jums iškrito monetų trejetas. Monetų trejetas yra įdėtos pastangos, kad susikurti savo finansinį fundamentą, kažkokį tai stabilumą. Tai korta, kuri gali reprezentuoti, kad jūs dabar mokotės, bandote įvaldyti kažkokius tai įgūdžius, pakaustyti savo žinių bagažą, mokytis iš savo kolegų ar mokyti savo kolegas, tai yra bendradarbiavimo korta, gali būti kažkokie tais grupiniai projektai darbe, studijose, verslas, kuriame nesate vieni, kuriame yra verslo partneriai, kai grupė žmonių bando dirbti kartu dėl vieno bendro gero tikslo, arba būtent tiesiog vieno žmogaus pastangos sukurti tą finansinį stabilumą, tai yra žmogus gilina žinias, klausia, kaip čia daryti, ką daryti, pats praktikuojasi, dirba ne tik, kad užsidirbti pinigėlį, bet ir su ta mintimi, kad ateityje man tos žinios, ta praktika gali atnešti dar aukštesnį atlyginimą, aukštesnę poziciją ar didesnį pelną, pajamas. Taipogi šita korta reprezentuoja amatininkus, būtent žmonės, kurie dirba rankomis, statybos, kažkokios tai va tokios veiklos, tai galbūt jūs nueisite pas žmogų, kuris dirba rankomis, galbūt įsikviesite meistrą į namus, kad kažką tai sutvarkytų, galbūt nueisite pas savo kirpėją, galbūt patys mokysitės kažkokių tais naujų veiklų rankomis, galbūt apmokysite naujus kolegas, o galbūt tai jūs būsite naujas kolega, kurį mokys būtent senieji darbuotojai tos įmonės, taip. Tai vat labai svarbu, kai iškrenta šita korta, nepamiršti bendradarbiauti, jeigu atsiranda tokia galimybė, eiti su grupė žmonių to tikslo link. Jeigu tai yra labiau fokusas į atlyginimo auginimą, kompetencijų auginimą, tai nepraleiskite nei vienos progos, nei vieno šanso, galbūt darbdavys pasiūlys nukeliauti į kažkokią tai paskaitą, pagilinti žinias, nepraleiskite progos daugiau paklausinėti savo kolegų, kaip jie tai daro, kur čia kreiptis, iš kur čia visą tai išmokti, taip, kaip tai daryti. Na, žodžiu, klauskite, būkite tais kodėlčiukais, būkite žingeidus, tai jums ateityje gali labai praversti. Ryšių kūrimas su žmonėmis, tie ryšiai irgi gali jums labai praversti. Na, o jeigu jūs esate senbuviai, tai irgi taipogi per daug nesusireikšminkite, jeigu ateina nauji kolegos, prašo pagalbos, būtinai padėkite ir pamatysite, kaip jūs jiems padėsite, jie perims tas žinias ir po to gal ir jums darbo diena palengvės vien dėl to, kad jie įsisavino labai gerai tas žinias. Na, kažkam, kaip ir sakiau, tai bus kažkokie tai praktiniai užsiėmimai rankomis, būtent galbūt praktinės žinios arba nuėjimas pas žmogų, kuris dirba rankomis, arba būtent tokio meistro apsikvietimas į namus. Tai žuvytės, linkiu jums didžiausios sėkmės rugpjūčio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.